Aš buvau priblokštas sužinojęs, kad kas trečia moteris patiria smurtą. Klausyk, bičiuli, ar manai, kad rodyti jėgą yra kieta? Išprotėčiau, jeigu kas pakeltų ranką prieš mano dukrą. Pagal statistiką, Lietuvoje kas trečia moteris kenčia nuo smurto. Tad kyla įdomus klausimas. Kas trečias vyras smurtauja? Ar aš ir tu pažįstame tokius vyrus? Jų yra kiekvienoje aplinkoje. Įsitikinau, kad smurtas yra silpnumo požymis ir ne tik fizinis. Aš žinau, kas yra smurtas ir žinau, kaip sunku su tuo susidoroti vienai. Nelauk, kreipkis pagalbos iš karto. Visoje Lietuvoje veikia specializuotos pagalbos centrai. Kuris yra arčiausiai tavo namų, gali sužinoti štai čia.